Nu taip, netikėtas, aišku, ant mūsų pečių nėra jokios, ten nieks neslegia, mes einam, kovojam, stengiamės padaryti šventę savo ir miestiečiams. Žinom, kad nieks nepasikeis, kad mes ir ką, mes negalim rankų nuleisti, mes tiesiog kovojam, stengiamės, o Lietuvos rytas, nežinau, galbūt tiesiog išsimušė yra biškutį siekiant, tas treneris pasikeitė, viskas naujo, nežinau. Aišku, nevertino mūsų, tai čia tikrai pamatė ten, kad aštuoniese bėgoja, galvoja gal studentų lygą, bet parodėm, kad galim žaisti ir kovoti. Kaip sakau, kova. Mes kovojam iki galo, likom vien lietuviai, kartu viens už kitą einam, super darbas dabar, geros emocijos, dirbam vieningai ir nieks nesikeis, taip ir toliau bus. Kalbant apie tos lemiamus trisdešimt, kartais gal paskubėjai šiek tiek? Be abejo, aišku, čia žinai, neįmeti vienai, įmeti kitai būna, žinai. Būna aišku, reikėjo, aišku, tos emocijos gal užvaldė, reikėjo biškį šaltą kraujiškiau sužaist, bet yra kaip yra ir čia dabar jau ką. Neklaidos, o pamokos yra, kaip sakom, tai žiūrėsim į ateitį. Ar taip ir buvo rungtynių pabaigoje, treneris akcentavo, kad žaisti per tave? Buvo nubražyta, kad aš gaučiu tą išsimetimą padaryti. Aišku, nesigavo, nes vis tiek Lietuvos rytas, taigi vis tiek Europos lygio komanda yra ir jie savas turi gynybinės schemas ir nėra taip lengva vis dėlto. O gavosi, kaip gavosi.